vieną įsipareigojimą, kurį atliksit patekę į Seimą, būtent gerinant sąlygas jaunam žmogui Lietuvoje. Pirmo būsto įsigymo programa. Balsuosiu arba teiksiu kokybiškas įstatymų faktas ir įstatymus kaip teisininkas, nepataikaudamas nei vienai grupiai. Užtikrinti aukštesnę aukštojo mokslo kokybę, kad jį gautų aukštą kvalifikaciją ir nebijotų eiti į darbo rinką. Jaunas žmogus bus gerą išsilavinimą, jam tinkantį ir tokį, dėl kurio jisai galės likti Lietuvoje. Jaunas žmogus ypatingai lengvai ir be biurokratinių didelių kliūčių galės įkurti verslą ir jį sėkmingai vystyti. Didint visų žmonių pajamas, jaunų, vidutinio amžiaus ir kaip ir po to atsiras ir noras čia dirbti ir gyventi, pavyt ir aplenkt bent jau Estiją ir Latviją.